Aš tai vardinčiau ją kaip mažą vaiką, nes jinai yra labai naivi, vis tiki, kad žmonės yra visi labai geri, kas dėja nėra šiam pasaulyje, ne? Ir tai yra energijos kamuolys, mūsų kompanijos siela, kur Vilija ten dainos, ten linksmybės ir tikrai smagu yra su ją. Pradeda tapti suaugusi moteris, ne? Nes kiekvienas skaudinimas, kiekvienas nusivylimas kažkom duoda tą tokį tvirtumą, sakyčiau, viduj. Tai va, dėl to jinai ir pradeda darytis kategoriškesnė, tokia ryškesnė ir tvirtesnė. Bet aš manau, kad tai yra gerai. Man smagu, kad aš esu Vilijos brolis ir norėčiau, kad jinai važiuotų į Euroviziją. Aš manau, kad Vilija turėtų laimėti. Nes ji labai gražiai dainuoja. Kaip pasakyti, nežinau, gal lyderiai yra Eurovizijos, tai taip. Kartais būna labai pikta. Nu, jau kai jau sunervinu, tai nesišneka labai ilgą laiką. Arba viską pasako tėvams ir labai pyksta. Nu, ji dažnai klausinė manęs, kai ar graži daina, ar jai patinka, kaip dainuoju. Nepataikė gal labiausiai, sakau. Nu, nepataikė tiesiog kitą vietą kartais. Kai daug kartų dainuoja ir po to užkimsta ir panašiai. Balsuokit už Viliją. Už Viliją reikia balsuoti, todėl, kad jinai yra nuostabi ir jinai verta būti Eurovizijoje. Manau, kad jinai tikrai sužavėtų ne tik mus, ne tik Lietuvą, bet ir visą pasaulį. Mano sesija yra geriausia, todėl norėčiau, kad jūs už ją balsuotumėte. Matačiūnaitė. Pagal scenarijų, Vilija, turi su tavimi aš kartu keliauti prie komisijos, bet Arūnas Valinskas iš užkulisių sakė perduot, kad tu žiauri gerai atrodai. Šaliojam. Taigi kreipiamės į komisiją ir laukiame pirmųjų komentarų. Ramūnai, pradėkim nuo jūsų. Vilija, norėjau sakyti, turiu gerą naujieną, turiu blogą naujieną, bet blogos naujienos neturiu, nes... Viską, ko privirėjai pirmoje dalyje, dabar išsirebėjai su kaupu ir viską vėl sutvarkiai taip, kad už tave manau, kad daugam norėsis balsuoti ir manau, kad komisija irgi, na, bent jau man tikrai, nes... žinot, kaip...
Čia vėlgi buvo vienas tų pasirodymų, kurį su kai kuriais patobulinimais galima įsivaizduoti kaip eurovizinį spektakliuką. Ar bus žmonių, kurie sakys, kad tas kintantis ritmas, kad visa šita stilistika nelabai tinka Eurovizijai, nevelnio. Tinka, būna tokių pasirodymų ten ir jie netgi visai gerai sueina. Ir dar tu turi, na, turi išvaizdą, turi mimiką, turi judesius, turi viską, kas leidžia pateisinti ir tokį personažą, tokį charakterį ir tokį požiūrį į dainą. Man patiko, man tikrai patiko. O ir tik pasakyk man vieną dalyką. Pirmam pasirodyme, tu užsiminėjai, kad norėjai padaryti kažką dar drastiškiau, bet pagalvojai, kad iš vis būsiu nuvertinta. Tai galbūt galėtum pasakyti, ką tu buvai tenai prigalvojus. Aš ten norėjau, kad užsidžiebtų kryžius gale, kad mane išlaisvintų, kad aš čia, man nedavė tokio sijono, aš turėjau būti ragana, tas mergaitės ten blogio jėgos, aš, ir, nu, žodžiu. Kryžių kalnas ekranuose fone ir taip toliau ir panašiai, ar ne? Žodžiu, čia turėjo būti blogio gėrio kova ir pabaigoje ten dingsta ta visa tragiška aranžuotė ir lieka pieninas, aš išsilaisvinu ir gėris užvaldo pasaulį. Tai iš tos kovos nieko nesigavo, bet šiandien vat, iš antroje dalyje, iš to, kur tu galbūt nieko panašaus nebuvai prigalvojusi, gavosi visai gerai. Tai aš tave sveikinu šiaip. Čia jau aš buvau gėris. Tai. Ačiū ir mes buvom labai teisūs, sakydami, kad antrasis Vilijos pasirodymas nustebins visą mūsų komisiją. Dariau, ar jūs nustebino Vilija? Tiesiog Vilija, aš tau kaip muzikantas, muzikantai noriu išreikšti savo pagarbą tuo, kad tu kiekvieną kartą ieškai, tu esi kūrybingas žmogus, nes dabar tiek daug yra pop atlikėjų, kurie yra visiškai beveidžiai, kurie neieško, kurie kopijuoja. Tai tu esi šonolį, tu esi iš tikrųjų kurėja, man kiekvieną kartą iš tikrųjų tave malonu matyti. Ir tai, ką tu dabar padarėjai, Show About the Boy, vėl buvo labai stilinga, gražu, toks twistas, tavo pranga, alė 70-metis. Tik tai va tos tatuiruotės, tarkim, čia kaip 90-mečio glam roko metalistų, reiškia, kam tu tos tatuiruotės užsidėjai? Na, į Winehouse vaidinti bandą. A, na, nebent taip. Jo, taip, iš tikrųjų viskas taip būtent, jeigu kyla klaustukai, bežiūrint, yra gerai, reiškia, atkreipė dėmesį. Ir sako, tai, ką tu padarėjai dabar, ta iš tavęs spinduliuojanti ta teigia, energija. Viskas buvo tiesiog puiku. Man labai patiko. Ačiū tau. Labai ačiū. Sigutė, kreipiamės į jūs. Stilingas muzikalus dainavimas ir gražus tembras. Įsivaizduokit. Ir... Taip, klaus, ne, aš tikrai norėčiau akcentuoti bendrai balso spalvą. Mes sakom, kad yra dainavimas, yra natos, kažkokios skamba, kažkokios neskamba. Bet balso tembras čia yra labai svarbu. Išskirtinis jisai visada laimi ir patraukia. Čia būtina sąlyga. Man visada patinka žmonės, kurie rizikuoja būti nesuprasti, rizikuoja kažką nepatogiai padaryti arba nusmukti į duobę, bet jie visgi rizikuoja, o nesėdi saugos zonoje ir visada yra lik visada geri. Tai aš sveikinu labai. Labai ačiū. Ačiū labai linksma, labai gražus komentarai. Ačiū Vilija tau už puikų pasirodymą. Vilijos numeris 01. Palaikykit. Plojimai Vilijai.